kai žinai, ką reikia daryti, bet vis tiek nedarai. Tikriausiai daugeliui pažįstama būsena. Tu puikiai žinai, ką reikia daryti. Kryptis aiški, idėjų yra, galimybių taip pat. Net viduje jauti, taip, aš šito noriu, bet tarp aš noriu ir aš darau atsiranda nematoma siena. Atidėlioji, ilgai ruošiesi, lauki tinkamų momentų, pradedi abejoti, o kai pagaliau atsiranda galimybė, paskutinę minutę įsijungia, aš nesusitvarkysiu, dar ne laikas, neturiu jėgų, man tai per daug. Ir labai dažnai žmogus tai pavadina valios trūkumu. Tačiau ar tikrai problema yra valioje? Neseniai individualioje praktikoje dirbau būtent su tokia situacija. Žmogus turėjo idėjų, gebėjimų, galimybių, norėjo augti, realizuoti save ir pereiti į visiškai kitą gyvenimo lygmenį. Galėdavo užsidegti projektų, mintyse pamatyti visą rezultatą, pajusti stiprų impulsą. Taip, aš noriu tai padaryti. Bet kai ateidavo laikas žengti realų žingsnį, kažkas sustabdydavo. Tuo pačiu gyvenime buvo labai daug išorinių spaudimų. Šeimos lūkesčiai, vaikai, darbai, atsakomybės, artimųjų nesupratimas, dešimtys vienu metu galvoje vykstančių procesų. Ir vis stiprėjo viena mintis. Jeigu mane pagaliau paliktų ramybėje, galėčiau pradėti gyventi kitaip, taip kaip noriu aš. Tačiau darbo metu išryškėjo labai įdomus dalykas. Kūnas jau seniai rodė tą pačią vidinę įtampą. Spaudimas ir diskomfortas saulės rezginio srityje, sunkumas pilvo centre, virškinimo sutrikimai, pilvo pūtimas. Visa tai buvo jaučiama tarsi spaudimas iš išorės ir kartu iš vidaus. Energetinio darbo metu būtent ši zona tapo viena pagrindinių. Joje tarsi kartuojasi ta pati vidinė grandinė. Mane spaudžia, man trukdo, aš negaliu, neturiu jėgų, aš nieko nedarau. Ir čia atsiranda labai svarbus momentas. Problema nebuvo ta, kad žmogus nenorėjo. Noras buvo, idėjos buvo, impulsas veikti buvo, tačiau kiekvieną kartą, kai šis impulsas turėjo virsti konkrečiu veiksmu, įsijungdavo sena apsauginė reakcija. Vietoje judėjimų pirmyn sustingimas, vietoje sprendimų abejonė, vietoje veiksmų atidėliojimas. Todėl individualiame darbe ieškojame ne būdų, kaip save priversti, o priežasties, kas žmogaus viduje sustabdo veiksmą. Dirbome su kūno atmintimi, energetiniais mazgais ir pasąmonėje įsitvirtinusiais reakcijų modeliais, kurie vėl ir vėl atkurdavo tą patį scenarijų. Ir po darbo pradėjo keistis nenorai, pasikeitė reakcija į galimybę veikti. Buvo priimtas didelis projektas, kuriuo anksčiau greičiausiai būtų atsisakyta dėl atsakomybės, masto ar nežinomybės. Šį kartą neatsirado įprastų, aš nesusitvarkysiu, tiesiog prasidėjo veiksmas, atsirado daugiau užtikrintumo bendraujant su žmonėmis ir gebėjimas ramiai pasirinkti. Šito noriu darau, šito nenoriu atsisakau. Ir vėliau atsirado dar vienas labai simboliškas pokytis. Laipiojimo treniruotės. Žmogus ilgą laiką gyvenęs su vidinė programa bijau žengti kitą žingsnį, pasirinko veiklą, kurioje kiekvienas kitas žingsnis reikalauja pasitikėjimo savimi. Kartais žmogui nereikia dar daugiau motyvacijos, reikia atrasti, kodėl vidinė sistema stabdo tai, ko sąmoningai labai norisi. Galima 100 kartų savo kartoti, susikaupk, pradėk, daryk. Tačiau, jeigu gilesnėme lygmenyje veikia sena apsauginė programa, sąmoninga valia vėl ir vėl susidurs su tuo pačiu pasipriešinimu. Jeigu šiame tekste atpažinote save, jeigu žinote, ko norite, bet kažkas vis sustabdo, jeigu atidėliojate svarbius sprendimus, atsisakote galimybių,
arba jaučiate, kad turite potencialų daug daugiau, negu galite pajudėti iš vietos, galime paieškoti tikros šios būsenos priežasties. Individualios konsultacijos ir individualios praktikos metu žiūrime giliau, kas konkrečiai jūsų atveju blokuoja veiksmą, kur susiformavo šis scenarijus ir kas jį vis dar palaiko. Parašykite man asmeninę žinutę, trumpai aprašykite savo situaciją ir parašykite žodį veiksmas. Pažiūrėsime, kokio individualaus darbo reikia būtent jūsų situacijoje. Kartais pirmasis žingsnis į pokytį yra ne dar stipriau, negu stumti save vėl ir vėl. Kartais tas pirmasis žingsnis pagaliau yra suprasti, kas jums tai trukdo padaryti.